Aš myliu Lali, rengiuosi kaip noriu, sakau, ką noriu ir niekas man nenurodinės. Suprantu, kaip viskas atrodo, bet neturiu kada kvailiot. Žemė pramės B. Nesisuksi, negyvensi, a ne? Šie metai bus nerealūs ir niekas man nesutrukdys. Jėga! Mei-mei, pusryčiai paruošti. Ateinu. It's gonna be me. Ar viskas gerai? Aš bjauri raudono pabaisa. Nežiūrėk į mane, pasitrauk. Jau prasidėjo? Ką tu pasakėj? Mūsų protėvis ir raudonasias pandas siejo mistinis ryšys. Tu čia rimtai? Tai paveldima iš kartos į kartą. Šį pavasarį. Vukuota! Kietai. Faino odega. Už pando. Mes mylim tave. Tu mus iškė. Wow. Atvirtai. Užkaitus emocijoms. Pasirodo panda. Ebe, trek man. Išlaisvinkite. Bent suvoki, kaip tai pavojinga, tu garantuotai susijaudinsi ir panda ištrūksi laisvę. Savo laukinę pusę. O? M? Visą gyvenimą buvau tobuliausia dukrelė. Bet man patinka, kokią tapau. Mamičiukė! Stop! Raudonoji panda. Greitai kinuose.